Smagu iš tikrųjų pradėti dviem pergalėm, tai užtat geros nuotaikos tikrai. Nes turėjom 0-9 pradžioje, tai tikrai nekaip nuteikė, bet šis savaitgalis tikiuosi duos startą geresniem kitiem savaitgaliams. Nežinau, už tai gerai pataikėm iš tikrųjų ir šiek tiek buvom šviežesni, gyvesni, taip norėjom daugiau iš tikrųjų ir išlaikėm tą iki pat rungtynių, o Tauragė biški matėsi kažkaip, jiem nesisekė biški pradžioj momentais ir jie taip šiek tiek gal nuleisdavo rankas. Ir... Aš manau, kad pirmiausia nusiteikimas po vakar dienos rungtynių, nes antrą dieną iš eilės žaisti yra tikrai sudėtinga. Mes nuo pat pradžių uždavėm gerą toną šiom varžybom ir tiesiog išlaukėm savo šansą, kada galėjom sportuoti, o paskui tiesiog išlaikėm pranašumą. Manau, visos komandos indėlis, ypač gynyboje, mes gerai dirbom ir stabdėm jų pagrindinius žaidėjus. Treneris visą laiką liepia skaityti žaidimą, jeigu galiu baus gynybą už jų neteisingus sprendimus. Tiesiog pasitaikė keletą progų, paskui pirmosius metimus man davė išmesto, paskui jau nebebuvo svarbu. Tiesiog ėmiausi iniciatyvos ir pataikiau savo metimus, manau. Šis savaitgalis, manau, duos gerą impulsą tolimesniam sezonui, nes iš tiesų, nors ir praėjo tik mėnesis, bet mes dar nevėluojame traukinį ir, manau, dar labiau pagerinsim savo žaidimą. Esam iš dalies nauja komanda, tik šią savaitę prisijungėm keli žaidėjai, tad yra kur tobulėti ir, manau, kiekvieną savaitgalį būsim pasiruošę kovoti. Nekovojam, nesam nusiteikę, aš manau, varžybų. Per treniruotės, ką susitarę turim, kaip planuojam prieš varžybą žaisti, mes net nevykdom. Nu, šiandien net nuo pirmos atakos gynyboje ir polime, nes visai net netai pradėjom žaisti. Aš manau, kad čia nenusteikimas, trūkumas, koncentracijos. Nežinau, daugiau nieko neturiu ką pasakyti. Tauragės krepšinės ir gali, na, jie renkasi į varžybas, jie palaiko komandą. Jūsų žodis dabar jiems, na... Nu, aišku, jie dar bando, reikia džiaugtis, kad jie... Jie bando dar mum įkvėpti kažkiek ugnelės, bet sakau, bandysime šiandien dar šnekėti, mes negalim jų nuvilti. Tikrai esam dėkingi, kai jie palaiko patys šneką, kad nenuvilti reikia žiūrovų, kurių tikrai gausiai turim. Aš manau, kad stengsimės kitą savaitgalį, sakė, taip atrodyti.